Noriu pristatyti dar vieną ypatingą peilį. Tai yra jubiliejinis proginis kolekcinis peilis numeris 666. Toks sutapimas, pavadinimas kalendorius. Taigi, tuoj parodysiu viską. Peilis pateikiamas štai tokioje proginėje medinėje dėžutėje. Be manęs šito peilio gamybos procese dalyvavo dar, sakykime, prisidėjo dar 4 meistrai. Taigi, tuoj apie viską papasakosiu. Štai taip atrodo peilis dėklė. Taigi, pradedam nuo pirmo meistro, tai yra Vitas Valantis. Tiksliau, jis paskutinis buvo, kuris jau pagamino dėklą, kai peilis buvo padarytas. Tai yra Lietuvos žymus peiliadirbis. Daro ir labai gražius įspūdingus dėklus, kaip ir šį kartą. Tai yra tematika actekai. Tai atitinkamai dėklas irgi gavosi labai puikus. Va, tada toliau pereinam prie peilio. Štai taip atrodo peilis. Antras meistras, be kurio buvo neįmanomas šis projektas, tai yra Grigorijus Verižnikovas. Meistras kalvis iš Ukrainos, kuris daro nepaprasto grožio mozaikinio damaskinio plieno geležtės. Su jo bendradarbiauja nuo 2013 metų. Ir aišku, per tą laiką jis labai patobulėjo, tiesiog sunku perduoti gal net per vaizdo įrašą, kaip gražiai atrodo ta geležtė. Va, štai tokia įspūdinga, peilis yra didesnis negu įprasta, geležtė apie 14 cm. Va, trečias meistras tai yra Artūras Davainis, yra juvelyras, kuris daugiau dirba su gintaru. Jis padarė graviravimą ant vieplių ilties rankinos. Vieplių ilties labai graži irgi medžiaga. Nusipoliruoja, va, matosi beveik į veidrodį. Labai įspūdingai atrodo. Ir jo irgi kruopštus, detalus, smulkus, įspūdingas darbas iš abiejų pusių. Tai yra Maja indienų kalendoriaus elementai. Tai yra jų kalendorius pagal legenda, sale buvo tikėta, kad 2012 metais pasibaigė tas kalendorius ir bus pasaulio pabaiga. Tai vat ta proga yra ir tas peilis sukurtas tematinis. Va, ir ketvirtas meistras tai yra Donatas Andrijauskas. Neseniai pradėjome su jo bendradarbiauti. Jau yra padaręs kelis įspūdingus projektus mano peiliams ir ne tik mano. Tai vat visas jo graviravimas ant metalo nerūdijančio plieno yra padarytas jo. Irgi labai gražus elementai. Ir viso to pasiekoje susidaro labai įspūdingas, mano manimu, eksponatas. Tai vat, štai toks vat peilis. Dar tokia viena smulkmena. Prie šito peilio pridedu tokį eksponavimo stendą. Tai vat specialiai buvo jam sukurtas. Yra vinukas įskilutė ir štai taip atrodo. Galima pakabinti ant sienos ir tada peilis visą laiką džiugins akį. Tai vat, tiek žinių šiandien. Ačiū, iki.